mes šiandien darysim? Norėčiau kažką veikt. Aš nežinau, gal norėtum dar televizorius pažiūrėti? Mes esam ant kanalo 7. Gal norėti kanalo 5? Ką? Aš nežinau, ką veikti. Lavinau, o kodėl čia taip nešvaru šitam kampe? Čia yra labai daug šiukšlių visur. Aš pamiršau apvalyti namą. Šefas Titas turi, bet jis yra šefas ir mūsų šefas nėra mūsų asmeninis valytojas. Asmeninis valytojas. Vėliau. Greit, mano namas, čia aš turiu valyti. O tu prisimeni? Šiandien yra mero elekcija. Ką? Žinai, yra, du žmonės, kurie nori būti merais. Tai Gargždų Gerai, aš įjungsiu televizorių, pažiūrėk. Gerai, guys, einam prie sofo. Vilniau, su Čeliu, ką jūs darot prie sofos? Labas makaronai, Urinai ir Gintarai. Kur jūs buvot? Aš žiniom pasakiau, kad jūs pradingot. Mes 2 dienas buvom dėžutė įstrigo. Ne tą apšnekam. Ką jūs čia darot? Jūs žinot, kad šią valandą jūs turite išeiti sofos. Aš nenoriu. Todėl nes mero elekcija. Šiandien pažiūrėsim, kuris meras laimės. Gerai, pažiūrėkim. Labadiena visi. Aš esu teisėjas Asilius ir šiandien aš šnekėsiu apie mūsų merą Gargždų ir naują merą, kuris nori būti elekcijai. Pirmą, jūs pradėkite, ponė. Labadiena visi. Šiandieną mano vardas yra meras Deivas ir aš jau buvau meras labai aplinkui Lietuvą ir aš bandau būti meras su daugiausiais miestų. Jau lekcijos kitose miestuose pasibaigė, bet aš vien noriu būti meras, nes aš jaučiuosi labai galingas su to galia ir galiu kontroliuoti visą miestą ir visą kitą. Gerai, ačiū merė Deivė. Deivas, nežinau. Gerai, kaip jūs mūsų šiuolaikinė Gargždų merė? Kodėl jūs ir vėl norite būti meru? Labadiena visi. Aš esu meras Leonas ir aš esu Gargždų meras ir visada būsiu. Ir aš esu karalius. Aš irgi karalius, matai mano karūną, aš užidėjau šitą, nes aš meras. Ką? Aš vienintelis karalius čia. Gerai, merai. Kol kas ne merai, bet nusiraminkite visi. Mes čia turim būti labai, žinot, nežinau, tiesiog visi nusiraminkite. Aš esu už merą Leoną, nes jis yra mūsų, Gargždų meras. Ir jis visai yra geras Gargždų meras. Tai aš jį renkuosi, kaip tu, Čerli. Aš ir. Ką? Jis yra visai senas kažkoks karalius iš kažkur atėjęs. Ir jūs norit, kad jis būtų. Jis iš vis nieko nepadarė Gargždam. Aš už tą merą Deivą. Gerai, bet ką sakykite? Žiūrėkime dar. Gerai, merai. Dar pasakykite visiems, ką jūs padarytumėte mūsų miestui, kad padarytumėte jį geresnį? Aš noriu pirmas. Aš norėčiau, kad mokyklos būtų daugiau, kad, mokytumės ir būtų dar daugiau namų darbų. Man atrodo, aš jau einu į kitą pusę. Man atrodo, kad aš sunaikinčiau visas mokyklas Gargžduose. Ir todėl, guys, jis yra geresnis. Aš sakau, guys. Gerai, merai, mes negalim jokių mokyklų padaryti sunaikinimų ir dalykų tų. Tada gerai, aš padaryčiau, padaryčiau, kad kiekvienas pastatas ateitų su nemokamu televizorium. Ką? Kodėl? Nes visi turi žiūrėti televizorių. Ar kažką. Aš žinau. Šnekėk, merai. Taip. Aš padaryčiau, kad kiekvieną penktadienį viskas nemokama parduotuvėse. 1 cento nuolaida. Mes jau turim, kas laimėjo. Tada nemokamai, viskas nemokamai bus kiekvieną savaitgalį. Tada visą mėnesį. Visą metą. O kaip apie amžinai? Gerai visi. Jeigu jūs norit, kad būtų viskas nemokama, tada mūsų valdžia visą sulūš, nes mes turėsim pinigų. Gerai, visi, ką žiūri, aš turiu dar vieną dalyką, kur noriu pasakyti, ir tai tikrai jūs tikrai mane pasirinksite.
Jūs nebeturėsite mokėti už savo namą. Jūs žinot, kaip jūs turite mokėti už savo namą kas mėnesį, arba bankas jūsų namą turi. Tai jo, jūs nebeturėsite mokėti bankui pinigų už savo namą. Ir matau, kad visiems patiko. Tai mūsų meras Leonas laimėjo. Dabar eik iš šito. Gal mūsų meras kitam mieste. Gal Doviluose. Jis ne miestas, bet... Ne. Einu į Dovilus būti meras. Nukritai. Tai ką jūs manote apie šitą merą? Jaučiuosi gerai. Taip, pagaliau nebeturiu mokėti Herkui pinigų. Jej! O, Deivas pralaimėjo. Aš išėjau. Einam, guys. Nu, dar rinkimai neįsijungia, tai dar pažiūrėsiu. Gerai, teisėjau Asiliau, ar niekas nebežiūri rinkimų? Jei kažkas matė rinkimus, tai jo, tai buvo Jakelis. Iš tikrųjų, vis dar turėsit mokėti už pinigus už savo namą. O, nenoriu pasakyti Vilniui.